Sveiki gyvi, šiandien futbolo treneris LT podcast'e arba tinklalaidėje Kas blogesnio trenerį svečiuojasi žurnalistas, komentatorius, komunikacijos ir rinkodaros specialistas ir netgi vietomis vadovas. O šiaip tai tiesiog paprastai žmogus, kuris, tuoj paskaitysiu, žmogus, kuris berods beprotiškai myli futbolą, nes bent jau toks pasi yra logo arba tokia antraštė. Paulius Jekelis. Nežinau, ar daug kas pažįsta Paulių iš veido, bet iš balso tai tikrai visi futbolo mėgėjai turėtų atskirti. Tai Pauliau, pasireiš dabar truputėlį. Sveiki visi. Malonu Jūs matyti. Ačiū už kvietimą. Taip, na, iš tiesų būtume nekvietę, bet tas Latvijos futbolas mus pastaruoju metu stebina. Tiek gerąją, o galbūt kartais ir tokia pavydo gaidelė ir blogąją prasme. Todėl nusprendėme, kad tu, Pauliau, esi ta žmogus, kuris mums pateiktum visą informaciją apie tą kaimininę šalį ir jos futbolą. Bet noriu pradėti, kadangi paskutinėje laidoje, kai geriausias Lietuvos futbolo blogas kalbėjosi pats su savimi, aš pokalbį pradėjau netradiciškai. Ir žinau, kad sulaukiau daug kritinių strėlių, pastebėjimų, kad taip daryti negalima, nes jeigu jau kartą pradėjai tą tradiciją, tai turi ją tęsti toliau. Todėl, Pauliau, pasiruošk, dabar bus tasai tradicinis klausimas, kurį kiekvienas pašnekovas gavęs iš karto pradeda galvoti, kame čia reikalas. Taigi, klausykis. Vels liktak, Pavils. Turbūt turėjo būti klausimas, kas liktaks, ja? Nežinau, man taip Google Translate išmėtė. Aš norėjau paklausti vels liktak, bet išversk, ką aš čia pasakiau. Pasakėjai vels liktak, dar blogiau. Dar blogiau? Okay. Taip. Ne. Kas blogesnio, Pauliu? Oi, žinok, nežinau, viskas iš tikrųjų labai gerai, tai turbūt vienintelis blogas dalykas, tai man atrodo, kad pandemija niekur nesitraukė ir kaip matom, vat, savo žnyplės yra užmetus jau ir Lietuvos ant komandų jaukio sezono starto planus, tai manau, čia vienintelis blogas dalykas, kuris, aišku, kažkiek neramina ir prieš artėjantį Latvijos čempionatą, nes vis tiek daug darbo įdėta, norisi, kad viskas sklandžiai prasidėtų, bet kol kas, kiek žinau, lyg ir viskas yra gerai, bet vėlgi tas virusas aplinkui, jis niekur nedingo ir čia, manau, yra ta vienintelė turbūt blogybė, nieko daugiau nepasakysiu. Bet, Pauliau, kaip čia yra? Estai turi savo komandose virusą ir supertaurę nukėlė. Lietuviai taip pat sekdami estų pavyzdžių pasigavo virusą komandose ir nukėlė supertaurę. Latvijai nei viruso, nei supertaurės. Kodėl jūs čia tokie išskirtiniai? Nu, supertaurės Latvijoje nėra, nuolat diskutuojama, bet kažkodėl gaila, tiesą sakant, man, kad nėra tokios gražios tradicijos kaip Lietuvoje arba Estijoje, kur sezonas prasideda supertaurės rungtynėmis ir kai dar buvo tie seni geri laikai, kai žmonės galėdavo eiti stadionus, tai bent jau Lietuvoje tikrai būdavo viena iš tų, mano nuomonė, atmosferos prasme geriausių metų futbolo švenčių, ypač kalbant apie vietinį frontą, o ne apie Europos taurės. Latvijoje kažkaip nesusiformavusi tą tradiciją, aš manau, kad su laiku, gal net kitais metais ties ir es, šiuo metu to dėja. Dėja, bet nėra. O dėl viruso, tai matai, Latvijai praėjusiais metais turėjo nemažai problemų su virusu, ypatingai sezono pabaigoje. Visų pirma, šiaip Latvijos valdžia daug rimčiau, sakyčiau, kas liečia sportą, žiūri į virusą ir, tarkim, Latvijos čempionatas prasidėjo, sakykime, po pandemijos 2 savaitėm vėliau negu Lietuvos čempionatas. Jeigu Lietuvoje buvo sužaisti 20 turų, tai Latvijai spėjo sužaisti 3 pilnus ratus, tai yra 27 turus komandos sužaidė. Ir pačioje pradžioje, kai jau buvo leista tarsi komandoms grįžti į treniruotes, tai Latvijoje labai griežtai buvo visą tai kontroliuojama, į klubų treniruotes reguliariai važiuodavo policijos pareigūnai, komandos atstovai turėdavo turėti su savimi atsinešę visą pluoštą dokumentų, praktiškai visas sutartis, kad policininkai realiai žiūrėdavo, tikrindavo, skaičiuodavo žaidėjus, ar tikrai visos jų sutartys yra, ar nesitreniruoja koks nors žaidėjas, kuris, pavyzdžiui, neturi profesionalios sutarties, ar nėra kažkokio žaidėjo netyčia peržiūroje, kuris tarsi toje treniruotėje negalėtų dalyvauti. Žodžiu, labai apsunkintas buvo tas gyvenimas futbolo klubams ir Latvijos komandos ir testuojamos buvo gana nemažai kartų praėjusime sezone ir sezono pabaigoje. Aišku, jau po truputį tas laikas bėgo, sakykime, policijos dėmesys sporto klubams po truputį mažėjo, bet jis vis tiek buvo. Ir tikrai klubams teko labai atsargiai ir profesionaliai visą tai žiūrėti, ir komandos nekartą buvo testuojamos, bet nepavyko išvengti vis tik COVID-o. Sezono pabaigoje buvo komandų, kuriuose tas COVID-as atsirado, poro rungtynių buvo nukeltos, poro komandų teko keliauti į savizoliaciją. Tai, žodžiu, tokių iššūkių tikrai dėl COVID-o praėjusiame sezone buvo, ir negalima sakyti, kad pavyko viso to išvengti. Turbūt smagiausiai ir pozityvu tai, kad jie visi 27 turai buvo sužaisti. Nors sezono pabaigoje buvo ir tokių atvejų, kai dėl COVID-o viena komanda tiesiog nesurinko pilnos sudėties ir jo į aikštį žaisti nepilnos sudėties. Tai čia gal toks
nemalonus vienas įvykis, bet šiaip manau, kad neblogai pavyko su to susitvarkyti. Bet naujas sezonas, COVID-as niekur nedingo, žiūrėsime, kaip seksis su juo tvarkytis ir reikia tikėtis, kad tų atvejų bus kuo mažiau arba jų nebus. Nors vėlgi komandos buvo Turkijoje ir, pavyzdžiui, viena iš komandų, Ventspils, turėjo problemų su COVID-u tenais, kai kuriems žaidėjams teko pasidėti kambariuose, tai taip ir gyvenome. Nu, komandos buvo gal ne tik Turkijoje, bet ir Dubajuje. Evaldai, greitai, nes mano klausimas turėjo būti. Pauliau, mes stebim truputį irgi internete ir tą Latvijos futbolą ir matom, kad vaikai sportuoja šiaip visą žiemą bent jau atrodė. Ar tu pats žinai, ten leidžia, kokios ten sąlygos yra, va, nes mes čia pykstam, iš tikrųjų sėdim, užsidarė, vaikai nesportuoja, online dirbam, vaikų nuotaikos jau nekokios. Nu, dabar va, šiek tiek atlaisvina nuo kitos savaitės, bet Latvijos sekam meta klubą tokį. Ir matom, kad ten vaikai 5-6 metų visą žiemą treniruojasi ant sniego. Tai kaip ten yra situacija su... Gal tu žinai? Taip, šiaip irgi, kaip sakiau, labai griežti apribojimai ir viduje, pavyzdžiui, net ir klubams teko gerokai pakovoti, kad išsikovotų teisę, tarkim, atruošti sezoną į maniežuose ir treniruotis viduje. Tai gali daryti, iš pradžių galėjo daryti tik profesionalai, tai reiškia ir pilnamečiai asmenys, beje, kas buvo didelė problema. Ir, tarkim, visos komandos, bei aukščiausios lygos vis tiek turi pirmose komandos ir nepilnamečių žaidėjų, ir net jeigu nepilnametis turi, tarkim, pilnavertę sutartį su klubu, vis tiek negalėjo treniruoti su komanda. Gerai, kad sausio viduryje galbūt pakeitė tą įstatymą valdžią ir buvo leista treniruotis ir nepilnamečiams, ir tiems, kurie turi mėgėjiškas sutartis, ne vien profesionalias, nes tai tikrai buvo problema, nes, pavyzdžiui, Meta praėjusio sezono pabaigoje ten realiai kariavo su valdžia dėl to, kad nu, tai yra komanda, kurios brandolį praktiškai sudaro arba pilnamečiai, arba nepilnamečiai dalis žaidėjų. Ir jie, jeigu jie negali treniruotis, jeigu jie negali dalyvauti rungtynėse, nu, tai kaip jiems surinkti komandą ir žaisti aukščiausios lygos rungtynės, tai žodžiu, tikrai to streso ir pokalbių su valdžios atstovais buvo daug. Smagu, kad pagaliau visą tai pavyko išspręsti, o kas liečia jaunimo vaikų sportą, tai lygiai tos pačios problemos irgi visi kalba, kad ir psichologinė būsena ir vaikų, ir tėvų blogėja, kad žmonės užsidarė namuose, kad jie negali pilnavertiškai treniruotis. Realiai yra leidžiamos treniruotis Latvijoje tik tai lauke, tik tai išlaikant socialinę atstumą ir nedaugiau negu 10 žmonių grupėje. Tai yra tai, kas šiuo metu yra leidžiama. Bet viduje, pavyzdžiui, vaikai, ypatingai, kai buvo tie didieji šalčiai, tai realiai irgi niekas nestreniravo dėl to, kad nu, prie minus 20 nelabai kas norės turbūt vaikui leisti tam lauke bėgioti. Bet lauke galima, sakykime, dabar, kai tas oras atšilės, kaip tik va metos aikštės prie pat yra manęs, o kur dabar kalbu čia porą minučių nait, tai šiandien net ryte praėjau, tai taip vaikai lakso nuo pat ryto. Tai mums šią skamba kaip prabanga, žinai, dabar pas mus atlaisvino iki 5 nuo 6 kovo dienos, nuo šeštadienio 5 asmenų grupė gali sportuoti, bet jau yra atstumo nesilaiko, mane, Evaldai, tu ten žinovas visų COVID reikalų. O kas laikomės, viskas tvarkoja, man atrodo, dar dabar laikomės. Supratau. Šiaip bendrai žvelgiant, tai tikrai Latvijai bent jau sporto, tai griežtesnė apribojama visą laiką buvo. Latvijoje negu Lietuvoje, bet yra ir dalykų, pavyzdžiui, niekada čia nereikėjo kaukių skirtingai negu Lietuvoje, tai tam tikrų irgi skirtumų yra. Bet šiaip man atrodo, kad Lietuviai net labiau saugosi patys kaip žmonės, kalbant apie sąmoningumą. Bent jau man toks įspūdis susidaręs, čia aišku, turbūt diskusija be pabaigos, bet aš kažkaip, vat, kai gruodį nuvažiavau į Lietuvą, tai jaučiau tokį kontrastą, kad Latvijoje visi laukė be kaukių, gana tokie atsipalaidavę. Lietuvoje kažkaip žmonės jau tikrai atsakingiau žiūri ir kaip, pavyzdžiui, Latvijoje liepia viešajam transporte dėvėt kaukės. Nu, įlipdavai ir, nu, nežinau, 20% gal su kaukiamis ir tai, žinai, nuosis išklindus su Lietuvoje. Kažkaip, man atrodo, gerokai, taip rimčiau tos dalykus buvo žiūrima, nu, bet čia toks jau off-topikas vėl nuo to. Ne, tai, Pauliau, jeigu Latvijai būtų lietuviška valdžia su nurodymais bausti už pasirodymus viešoje vietoje be kaukių, tai ir Latvijai tikriausiai būtų užsidėję tas kaukės, nes, nu, kai tave baudžia. Nu, taip. Tai, ar nenori. Žiūrėk, na, mes apkalbėjom karantiną, tvarkoj, viskas gerai. Aš dabar galvoju, ar man dar uždavinėti tą klausimą futbolo treneriams, nes aš kaip ir jau išgirdau tokią gaidelę atsakymo, kad pas jūs gerbiami futbolo treneriai šiaip tai viskas dabar yra super. Nes jau gavote carte blanche, tai yra pradėsit dirbti grupėse, laikydamėsi su socialiniu atstumu. Kiek žinau, jau netgi paskirtos pirmosios datos. Taip, kad kas blogesnio, gal net ir neklausiu, ar paklausiu. Neklaus, nes tą pat ir pasakysim, kad nieko, jau gerin viskas, aišku, ne idealiai kaip norėtume, bet geriau nei buvo. Iš tiesų, aš paklausiau Pauliaus ir pagalvojau, galbūt dabar Latvijoje situacija
iki šiol buvo tokia lyg ir laisvesnė, bet dabar mes gavom tą tokį optimizmo injekciją ir atlaisvinimą, bent jau tas leidimas sportuoti grupėse iki 5. Pavyzdžiui, jau futbolo mėgėjams iš karto kilo klausimas, ar galima žaisti 5 prieš 5, neperžengiant socialinės distancijos atstumų, tarkim, vienoje pusėje 5, kitoje pusėje 5 ir žaidžia futbolą. Na, bet čia mes ieškojimo ir atradimų būdu ir keliu eisime. Gerai, Paulius Jekelis, dabar galvoju, kažkaip taip gal reikėjo Pauliui pristatyti, čia dar žurnalistas, komentatorius, bet šiaip Paulius Jekelis dabar yra Latvijos čempionato ar lygos, kaip pavadinti, Latvijos futbolo lygos rinkodaros ir komunikacijos vadovas ir Latvijos futbolo klubo Riga Football School, atleiskit, kad aš taip negražiai kalbu latviškai, taip pat komunikacijos ir rinkodaros vadovas. Tai, Pauliau, kaip tu atsidūrė Latvijoje? Ir apsirtai, mes šiaip neskalbinam tos žmonės iš Lietuvos, kurie atsidūrė Latvijoje, štai kalbėjome su Valdu Dambrausku, su Mindaugu Nikoličium, nebūtinai Latvijai, užsienyje, su Marium Bavravičiu. Dabar tu esi ketvirtas mūsų legionierius. Taip kad papasakok truputėlį, kokie vėjai tave nubloškė į tą baisę futbolo šalį. Bandau Valdo Dambrausko keliu eiti. Šiaip natūraliai viskas gavosi. Aš pats gyvenau Latvijoje nuo 6 iki 16 metų. Aš esu baigęs 8 klases Latvijų mokykloje. Tai mano ryšys su Latvija visada toks buvo gana glaudus. Visą laiką stebėdavau Latvijos čempionatą ir kažkaip kai Valdas Dambrauskas pradėjo dirbti vyriausiojų trenerių. Aš visas rungtynės RFS komandos žiūrėdavau, nu, kaip galėdavau, būdavo proga, stengdavau atvažiuoti Rygą pasižiūrėti rungtynės gyvai, nes vis tiek lietuvis, įdomus treneris, pasižiūrėti, kaip jam čia sekasi ir kažkaip taip natūraliai gavosi, kad vieną kitą kartą atvažiavau, susipažinau su klubo visais vadovais, atsirado tam tikras ryšys, susipažinau su RFS komandos tuometiniu RFS komandos sporto direktoriumi, kuris vėliau tapo ir dabar yra Latvijos lygos valdybos pirmininkas, tai lygos vadovas. Ir kažkaip labai sutapo laukai, požiūris į futbolą, daug labai panašių idėjų, tai toks labai inovatyviai mąstantis žmogus, kalba apie Maksimą Krivūnėcą ir atsirado geras ryšys, pradėjom reguliariai bendrauti, kalbėti apie futbolą, nebūtinai tik Baltijos šalių futbolą. Ir kažkaip taip gavosi, kad, jis sako, labai tikiuosi, kada nors gal pavyks dirbti kartu, nes labai panašiai matome daugelį dalykų. Ir taip nutiko, kad praeisiais metais prasidėjus pandemijai priėmiau sprendimą išeiti iš Vilniaus Žalgirio, iškoti naujų iššūkių ir kai apie tai sužinojo Latvijai, tai Maksimas iš karto man paskambino, sako, tu bent jau nesutiksiu jokių kitų pasiūlymų, kol neišklausysi mano, atvažiavau į Rygą, pasikalbėjom ir nusprendžiau, kad reikia šiek tiek išeiti iš komforto zonos. Išbandyti save kitoje vietoje. Žalgiris buvo komforto zoną irgi, nes kai aš jau į Žalgirį dirbti, turiu, sakė, reikia išeiti iš komforto zonos ir eiti į Žalgirį dirbti. Tai kaip tau? Faktas, kad specifinė vieta, bet aš turiu menį išėjimas iš komforto zonos, tai vis tiek aplinkos keitimas, kita šalis, į kurią tu grįžti po 13 metų pertraukos, kur tavo kalbos įgūdžiai per tą laiką, neturint reguliarios praktikos, žinoma, kad buvo prastesni, plus Latvijos futbole nepamirškime, kad ne tik latvių kalbos tau reikia, bet iš esmės, jeigu tu nemokėsi rusų kalbos, tau irgi čia bus ganėtinai sudėtinga, tai vėlgi pakeisti šalį, pakeisti miestą iš Vilniaus į Rygą, galų gale aplinka, tai yra žmonės, su kuriais tu jau esi pratęs, ir draugai, ir kolegos, ir taip toliau viskas iš esmės labai keičiasi. Ir manau, kad čia tikrai buvo išėjimas iš komforto zonos, nes Lietuvoje tu viską žinai, tau viskas gana paprasta, reikia iš jūsų pranešimą spaudai, tu žinai bet kurį žurnalistą, gali jam ar parašyti asmeniškai, ar paskambinti, o čia tu atini ir tu supranti, kad vis tiek, nors ta Latvija tokia artima, bet yra labai daug skirtumų, tiek kiek funkcionuoja pati žiniasklaida, tiek kiek taip pat kaip veikia, nežinau, elementariai kažkokie pranešimai spaudai, kur Lietuvoje tu išsiunti ir visi portalai tai susidės, o Latvijoje niekas niekada nesidės, nes jiems tai neįdomu, nebent tu jiems mokės pinigus už tai ir taip toliau. Tai yra daug dalykų, kuriuos tu turi suprasti. Ir tai va, gavosi, kad atvažiavau į Latviją, pasikalbėjau su Maksimu, susitarėme, kad nuo Liepos mėnesio prisijungsiu prie lygos ir tuo pačiu metu sulaukiau pasiūlymo ir iš RFS klubo vadovo, savininko prisijungti prie komandos, nes norėjau pakelti į aukštesnį lygį visą klubo komunikaciją, rinkodarinius reikalus, irgi jam patiko mano požiūris ir mano kai kurie jau nuveikti darbai. Tai taip gavosi, kad lygoje niekas neprieštaravo, kad aš dirbsiu ir klube, visi klubai norėjo, kad aš atvykčiau čia, palaikė tą idėją. Tai vat Liepos 6 berods atvykau ir pradėjau darbus. Termin dauginės, matai, kaip yra. Pauliau, papasakok truputį apie skirtumus, ką matai bendrai vat, iš lygos dabar pusės, kuo skiriasi A lyga nuo Latvijos
virš lygos, ne? Virš lyga. Bet turiu omenyje labiau kaip pačią organizaciją, ar turiu omenyje visą čempionatą? Organizacija, komunikacija, pati struktūra, kaip at, šitie reikalai visi. O paskui ir lygiai, kokie skirtumas lygio. Tai didžiausias skirtumas gal pačios tokios organizacijos, labai yra aiški struktūra, labai aišku, kas yra galva, kas yra vadovai. Galų galia patys klubai turi aišku žodį, nes iš esmės visi sprendimai yra priimami klubų balsavimuose ir kadangi Latvijoje tie klubai yra stipresni finansiškai, kadangi tie klubai turi daugiau galimybių, stipresnių žmonės už savęs, tai natūralu, kad kiekvienas kovoja dėl savo interesų, tai sakyčiau, kad čia lygos įtaka yra ženkliai didesnė ir daug svarbesnė negu Lietuvoje, man atrodo. Ir pati struktūra lyga, iš esmės, per keletą sezonų, nuo tada, kai būtent Maksimas Krivūnas pradėjo vadovauti lygai, daugiau nei du kartus padidino biudžetą. Na, tai yra organizacija, kuri ne iš kažkokių dotacijų gyveno, iš tų sutarčių, tų rėmėjų, kurios patys sugeba pritraukti. Ir jeigu žinome, kad Lietuvoje, pavyzdžiui, 3 metus nebuvo, apskritai generalinio rėmėjo, tai Latvijoje buvo. Kiekviena nauja sutartis su generaliniu rėmėju yra vis didesnė, nes yra didelis noras bendradarbiauti, pasirodo net variantai iš kitų rėmėjų, kurie norėtų jau ateiti į tą vietą, nes mato, kad lyga plečiasi. Latvijoje futbolo čempionatas yra pats stipriausias vietinis čempionatas, apskritai iš visų sporto lygų ir negali jo lyginti nei su krepšiniu, nei su ledo rituliu. Tai kalbant apie tai, kaip čempionatas yra organizuojamas, kaip jis yra nušviečiamas, kiek dėmesio skiriama žiniasklaidai, kiek jis rodomas yra per televizijas ir panašiai. Tai šitoje vietoje Latvijos čempionatas yra labai apaugęs per pastaruosius 4, sakyčiau, sezonus. Nes jeigu anksčiau aš tarp pats dirbdamas A lygoje, tikrai Latvija žiūrėdavo su pavydu į Lietuvos čempionatą, nes Latvija išgyveno tam tikrą duobę, buvo labai kritę biudžetai, o Lietuvoje tuo metu ir Žalgiris tikrai atrodė gana įspūdingai. Ir jau po truputį su duo auginos raumenis, gal aišku, tuo metu labiau prisimenu, berods Riteriai kovojo dėl antros vietos, bet žodžiu, Riteriai Atlantas dar ten išvis, jeigu kalbėtume apie senesnius laikus, bet paskui per paskutinius 4 sezonus viskas pasikeitė, nes Lietuviai nebeturėjo generalinio rėmėjo, Latvijai priešingai, finansiškai čempionatas augo, į klubus atėjo vis turtingesni žmonės su rimtomis ambicijomis, prasidėjo investicijos į infrastruktūrą, kas yra labai svarbu ir natūralu, kad kuo yra daugiau stiprių klubų, kuo stipresni žmonės stovi už tų klubų, kai yra ir finansinis pagrindas, na, tai visa tai kyla į viršų ir pastaraisiais metais tikrai atsiranda daug įvairių Latvijos jau tokių influencerių ar celebričių, kurie reguliariai daro blogus arba įvairias laidas apie futbolą, nes jiems patinka latviškas futbolas ir tada automatiškai žmonės šiek tiek pradeda kitaip žiūrėti, nes jeigu anksčiau būdavo požiūrės, ai, tai čia, tu žinai, žiūri latvišką futbolą, tai tu dundukas, ką tu čia darai, kodėl ne Anglijos Premier lyga. Tai dabar tos požiūrės jau tikrai Latvijoje po truputį keičiasi ir, sakau, atsiranda nemažai aktorių, žinomų žmonių, kurie reguliariai kurie tarinėtos rungtynės gyvai Twitterį, rašo savo komentarų žaidimą ir tas požiūris jis tikrai labai ryškiai keičiasi Latvijoje pastaraisiais sezonais, tai tikrai labai įdomu dirbto. Jeigu antra dalis apie patį čempionatą, tai manau, kad nelabai yra ką lyginti šiuo metu. Jeigu kalbame apie biudžetus, tai Latvija turi bent tikrai 4 komandos, kurios finansiškai yra stipresnės už bet kurį Lietuvos klubą. Ir jeigu kalbame apie tas sąlygas, ką jie gali pasiūlyti žaidėjams ir ką gali Lietuvos klubai, tai tikrai bent 4 Latvijos klubai gali šiuo metu pasiūlyti geresnės sąlygas negu bet kuri Lietuvos komanda. Kalbant apie klubų pajėgumą, aišku, daug kas, pavyzdžiui, Lietuvoje jums ir sakys, kad tai pasižiūrėkite Europą, ar ne, Lietuvos klubo rezultatai geresni Europoje, jeigu ten imam paskutinius keletą sezonų ir tai bus tiesa, bet reikia suprasti, kad Latvijoje tie klubai yra jauni, ypatingai top klubai, RFS, Ryga FC, iš esmės įkurti ten praktiškai 15-16 metais, jie neturi reitingo, jie visą laiką būna tarp neskirstytų. Nepaisant to, Ryga FC prieš 2 sezonus nuėjo iki Europos lygos irgi play-offų ir rungtynių pabaigoje spaudė Kopenhagą, reikėjo tik vieno įvarčio ir būtų išėję grupių turnyrą. Tai panašiai kaip Sūduva irgi liko labai arti nuo Europos lygos grupių turnyro. RFS komandai gal sunkiau su burtais, nes kai tu gauni ir Liublianos Olimpiją, kur prisimenam, Valdas Dambrauskas iškrito labai apmaudžiai paskutinę sekundę, irgi trūko nedaug praėjusiais metais, pavyzdžiui, Belgrado Partizaną, kur lygios rungtynės, bet vienos rungtynės tu žaidi Belgrade prieš tokį klubą, nu natūralu, kad tau labai sunku yra praeiti. Aš manau, kad tiesiog Latvijos klubams reikia šiek tiek daugiau laiko, jeigu tie patys klubai, kurie šiuo metu tikrai išgyvena gana gerą laikotarpį ir toliau taip sugebės stiprinti, saugti, aš manau, kad tie rezultatai Europoje ateis, reitingai auks ir su laiku tie rezultatai Europos turnyruose tikrai bus geresni, bet man bent jau matant viską iš vidaus ir Lietuvos A lygą sekant ir Latvijos, tai tikrai Latvijai šiuo metu stipresnis čempionatas, gali pasikviesti stipresnius žaidėjus, tarkim, nežinau, pasirašo
Liepoja žaidėja iš Batė, kuris čempionų lygoje sužaidęs 40 rungtynių, Baltarusijos rinktinėje žaidęs ir taip toliau, ir kažkaip niekas neaikščia. Nu, tiesiog taip geras dar vienas žaidėjas, aš manau, Lietuvoje tai būtų tokia super bomba, kad karščiausias praktiškai sezono papildymas. Ir dar vienas dalykas, kuris, manau, labai gerai viską iliustruoti, yra transferi. Nes Lietuvos futbole jų praktiškai šiuo metu nu, beveik nėra. Latvijoje tuo tarpu tu nepaimsi praktiškai, kad ir jauno įdomų žaidėjo nesumokės už jį pinigų iš jokio kito Latvijos klubo ar kad ir Metos akademijos, tau reikės už jį mokėti pinigus. Taip pat ir geresni vietiniai žaidėjai irgi tarp klubų jie vaikšto už nemažus pinigus ir nėra taip, kad tu gali pasiimti nemokamą žaidėją, nes tau visą laiką reikia bent trijų Latvijų aikštėje, gerų Latvijų jų trūksta. Kiekvienas klubas nori siekti rezultatų, reiškia, kad jiem reikia turėti gerus Latvius. Ir tikrai yra į tai investuojama, skiriami pinigai. Ir dar galų gale galima palyginti irgi transferius, kiek ir Latvijos klubai praėjusime sezone pardavė žaidėjų už kokias sumas ir kiek Lietuvos klubai pardavė užsienio klubus už kokias sumas. Tai pavyzdys elementarius RFS praktiškai už 1 milijoną eurų praėjusime sezone pardavė Chinonso Forą į Chicago Fire klubą. Nemažai transferių sėkmingų atliko Valmieros klubas, irgi ir Prancūzijos antrą lygą, kur žaidėjai dabar reguliariai žaidžia. Ir Kiolno klubą už rekordinį Latvijai transferį, kuris na, nebuvo atskleistas, bet kalbam apie tikrai didelės sumas iki 3 milijonų eurų ir kur žaidės realiai žaidės Latvijos čempionate po mėnesio jau žaidžia Bundeslygoje, taip gal nereguliariai, bet išeina po keitimo, tai irgi toks, manau, įrodymas, kad šiuo metu kaip čempionatas, Latvijos čempionatas yra stipresnis. Bet keista, va, galvoju, dėl tų transferių Riteriai pernai, aišku, suskambėjo, kai Teremas Mofis perėjo iš komandos. Nu, tai ir toks buvo vienintelis iš skambesnių toksai, kurį būtų galima išskirti ir kai Riteriai gavo už tą transferą pinigų ir panašiai, tai kuo tas Latvijos futbolas, o dabar irgi klausiausi galvoju, nes tai kur čia tai yra paslaptis, kur čia kampas. Paminėjai, kad biudžetai didesni. Jie turi privačius rėmėjus, savininkus. Tai pats esi dirbęs irgi Lietuvoje ir Kruojoje ir Kauno Stumbrė ir Vilniaus Žalgiryje. Šiek tiek turi tos inside informacijos, žinai, ir gali atskleis paslaptį, tai kur čia nais yra esminė priežastis, kodėl Latvijoje turtingi dėdės investuoja pinigus į futbolą, o Lietuvoje to nėra, arba bent jau nėra tokiais mastais, tokiam apimtim, kaip pat dabar matom Latvijoje. Šiaip reikia gal pradėti nuo to, kad pats principas klubų, kaip jie funkcionuoja, labai skiriasi ar ne, Lietuvoje nepaslaptis, kad daugelis klubų jie sunkiai išgyventų be savivaldybės pagalbos, arba jie išgyventų, bet tikrai neturėtų tokių galimybių, kaip turi dabar čia. Ar ne jokia paslaptis, kad klubai sulaukia finansinių injekcijų iš savivaldybių, daug įvairių nuolaidų, ten gauna dažnai treniruotis nemokamai, aišku, ne visi klubai, bet, sakykime, beveik visi Lietuvos čempionato klubai sulaukia realios pagalbos iš savivaldybių. Tai Latvijoje to nėra, pavyzdžiui, pažiūrėsi į Riga FC klubą, kuris yra be konkurencijos šiuo metu pagal finansinius savo galimybės yra stipriausia komanda Baltijos šalyse, turtingiausia komanda Baltijos šalyse, tai jie negauna nei centų iš savivaldybės, negauna jokios pagalbos ir taip toliau. RFS klubas lygiai tas pats, jokios pagalbos iš miesto. Apskritai Latvijoje, tarkim, miestai jie nelabai palaiko profesionalų sportą, bent jau kalbant apie Rygos miestą, vienintelį komandą, kuri kažkas realios finansinės injekcijos sulaukia Rygoje, tai yra moterų TTT Rygo komanda, dėl to, kad jie iš esmės neturi kažkokios konkurencijos ir yra vienintelė tokia komanda, todėl miestas jie duoda pinigus, dėl to, kad nelabai kas nors galės skustis, kad vat, jūs jiems davėt, o mums nedavėt. Ir taip, iš esmės Latvijoje tos stipriosios komandos jos laikosi ant privačių investuotojų pečių. Tai Riga FC atmeji, tai yra rusų multimilijonierius, žmogus turintis labai daug pinigų ir dabar jau pradės statyti bazę, kurios kaštai yra 50 milijonų eurų. Skamba neįtikėtinai, bet tie darbai jau realiai vyksta, tai nėra šiaip kažkoks fuflo. Aš labai tikiuosi, kad viską pavyks įgyvendinti, bet buldozeriai važiuoja. Vieną bazę jau jie yra pasistatę, įrengę keletą treniruočių aikščių, sutvarkė didelį viešbutį, kur žaidėjai gali gyventi, ilsėtis, atsistatyti, kur yra baseinas ir taip toliau. Buvusi Latvijos rinktinės bazė, kuri buvo praktiškai apleista, jie įrengė ten atnaujino visiškai aikštes, kurios dabar yra labai tikrai modernios, geros kokybės. Kaip ir minėjau, viešbutis su baseinu, su viešbučio numeriais, su poliso zonomis, tai jau jie padarė ir dabar stato tą tikrą rimtą bazę, kur investicijos 50 milijonų eurų. RFS atveju tai irgi yra turtingas žmogus, kuris labai myli futbolą, tikrai yra futbolo majoniekas pačia geriausia prasme ir tikrai tiek Ryga FC atveju, tiek RFS atveju tai yra žmonės, kurie skiria pinigus futbolui, nes myli šį žaidimą, o ne dėl to, kad iš to galėtų uždirbti, nes faktas, kad kol kas tai nėra projektai, kurie generuoja tau pajamas, jokių būdų ne.
Toliau, ką mes turime Latvijos čempionate, Liepojos komanda, kuri, na, kalbama Latvijoje, kad yra antra pagal biudžetą po Ryga FC klubo. Ten irgi milijonierius Olegas Kramovas yra klubo savininkas, irgi turtingas žmogus, kuris prieš keletą metų perėmė klubą. Ir tai yra komanda, kuri tikrai gali sumokėti labai didelius transferus už žaidėjus. Jeigu reikia, tikrai tos sumos gali būti labai didelės, ne 10 ir ne 50 tūkstančių eurų, tiesiog už norimą žaidėją vien tam, kad jį galėtų įsigyti visos geros atsistatymo priemonės ir taip toliau. Bet ar ne, tai jau yra trys klubai, kur kalbėjau, yra privatus investuotojai. Toliau galima pasižiūrėti Valmieros komandą, jos investuotojai yra iš užsienio, berods iš Šveicarijos. Irgi rimti žmonės, turintis daug ryšių, bet irgi tą klubą yra investuojama. Kaip ir sakiau, vienas žaidėjas jau parduotas į Kiolno komandą, žaidžia Bundeslygoje, kitas žaidėjas parduotas, žaidžia Prancūzijos antroje pagal pajėgumą lygoje. Buvo dar keli sėkmingi transferai jų praėjusiame sezone. Dabar neprisiminsiu galbūt atmintinai komandų, bet irgi tikrai augantis klubas. Tai iš esmės jau pasakiau penkias komandas, ne keturias komandas. Toliau Ventspilis, Adlanas Šišanovas, irgi milijonierius, kuris anksčiau priklausė Moldovos klubas, kuris visą laiką būdavo antras, ten per taškelį atsilikdavo nuo Tiraspolio Šerifo, bet irgi tai yra privatus investuotojas. Ir taip einant toliau, iš esmės Latvijoje tie klubai pagrindė laikosi ant privačių žmonių pečių. Kodėl ateina tie žmonės Latvijos futbolą? Man, tiesą sakant, irgi toks klausimas ir man sunku pasakyti. Aš manau, kad Ryga yra toks labai didelis miestas, kuris galbūt pats iš savęs yra patrauklus, nes Latvijoje vis tiek viskas koncentruojasi iš esmės aplink Rygą, plus tai, kad vis tiek Latvijoje, tai yra aišku Latvija, bet čia nemažai yra rusakalbių žmonių ir galbūt tai irgi šiek tiek yra patraukliau, nes dalis iš tų investuotojų būtent ir yra rusakalbiai žmonės, arba tai yra Latvijos rusai, arba tai yra žmonės susijęs su verslais iš Rusijos. Aš manau, kad galbūt tai yra viena iš priežasčių, nes legionierių limitas tikrai nėra Latvijoje patrauklus su labai užsienio investuotojams. Tarkim, Lietuvoje gali Europos Sąjungos žaidėjai žaisti neribotai. Latvijoje tuo tarpu yra sistema 8+3, bet ką reikia paminėti, kad Latvijoje tie 8 žaidėjai, jie gali būti, kad ir iš Brazilijos aikštėje nebūtina, kad jie, tarkim, nėra pribojimo, kad, pavyzdžiui, 3 Europos Sąjungos, 3 iš ne Europos Sąjungos šalių ir dalis iš Europos Sąjungos šalių, tai yra, tu gali turėti 8 ukrainiečius, rusus ir taip toliau, bet 3 Latvijai visą laiką Latvijoje privalo būti aikštėje. Tai tokio vienareikšmiško atsakymo. Tikrai neturiu, kodėl per pastaruosius tuos 3-4 metus atėjo labai daug turtingų žmonių, įtakingų žmonių į Latvijos futbolą, bet pačiam Latvijos futbolui aišku, kad tai yra gerai. Žinoma, būna diskusijų kartais, kad va, kai kurie žmonės kažkokie turi ten galbūt netokią gerą praeitį, kažkur figuravo skandaluose, yra ir atvejų. Ir kad Ryga FC vadovas darot irgi buvo. Taip, Ryga FC Ventspilio vadovas apie tai, kad įtraukti netgi į juoduosius sąrašus, bet čia irgi galima pasižiūrėti ir kitaip. Latvijoje buvo netaip seniai prezidento rinkimai ir prezidento rinkimuose dalyvavo Vadimas Lešenko, kuris dabar yra federacijos vadovas, ir dalyvavo vidaus reikalų ministras Latvijoje Sandis Girgensonas, ir būtent Sandis Girgensonas yra vienas iš tų žmonių, kuris ir priema tos sprendimus, ką įtraukti į juoduosius sąrašus, tai aš tikrai nežinau, kas ir kaip ten vyksta, bet kalbų yra įvairių, kad galbūt tai yra irgi noras kažkam pakerštauti ir panašiai, bet taip, kaip ir aš sakiau, įvairių tų žmonių yra praeitis, bet faktas toks, investuoja labai didelius pinigus į Latvijos futbolą, kažkokių lažybų skandalo Latvijos futbolio aukščiausioje lygoje jau kurį laiką nėra ir tai irgi yra smagu, tai smagu, kad tie pinigai kažkokie yra ir tie klubai auga, tai man kaip lygos atstovai tai turbūt labiausiai džiugina. Gal žinot, kad iš tikrųjų investuoja ir į bazes, kas iš tikrųjų, nu, kaip bebūtų liks. Žiūrėkit, kol dar Paulius nepradėjo pasakot apie bazes, aš dabar noriu šiek tiek irgi pasamprotauti. Žiūrėkit, Paulius paminėjo apie tuos turtingus žmonės, kurie investuoja į futbolą, nors dabar tos gražos ir negauna tarsi, ne? Bet Lietuvoje pagalvokime, mes irgi turim turtingų žmonių, kurie tarsi yra futbole. Nemunas Dagylis, Petras Narbutas, Mindaugas Bondauskis, Arūnas Pukelis. Tai realiai tai žmonės, kurie šiaip nėra tenais paprasti verslininkai, tai jie turi firmas kompaniją su milijoninėm apyvartom. Ja, bet tai nėra Rygos koks nors krovos uostas arba Airspace, ten, ką Paulius minėjo, Aerospace ar ten panašios kompanijos, bet tai yra žmonės, kurie, mano manimu, jeigu jie tikrai turėtų tikslą investuoti į savo regiono futbolą, tai būtų jau padarę ir galbūt Utenoje, Tauragėje, Telšiuose mes matytume kažką daugiau, negu kad dabar matome tuos klubus, tas komandas ten besikūrentis. Ta pati Klaipėda, galvoju, yra Klaipėdos jūrų uostas, valstybinis jūrų uostas, tenais yra krovos kompanijos. Ir kas keisčiausia,
tų pinigų, kurie praeina per tą Klaipėdos jūrų uostą, į futbolą praktiškai nenutekėjo pastaraisiais metais. Tai nelabai man eina suprasti, kodėl Lietuvoje tie verslininkai, milijonieriai nesugeba arba nenori nukreipti savo investicijų į futbolą ir kodėl Latvijoje staiga taip pat per kelis metus suklestėjo tas futbolas, būtent nukreipiant didelius pinigus. Dar kalbant apie biudžetus, su Valdu Dambrausku kalbėjausi berods, kai jisai baigė antrą sezoną Ryga FS komandoje. Tada jis paminėjo, kad didžiausias biudžetas tuo metu buvo pas FC Ryga, 3,5 milijono, o RFS buvo dvigubai mažesnis. Na, dvigubai mažesnis, tai reiškia, Žalgiris turėjo didesnį tuo metu biudžetą nei Ryga FS. Bet matyt, per pastaruosius metus Žalgiris su savo biudžetu sumenko, tiek skolos, sumažėjęs finansavimas iš savivaldybės pusės, o Latvija toliau žengė į priekį. Ir dabar matyt, turime tai, ką Paulius ir pasakė, kad pas juos keturios pagrindinės komandos, tai mūsų lyderiai tų biudžetų nepatempė ir nepatemptų jokiais būdais. Nu, jie, žinai, irgi nereikia čia išpūsti burbulą ir sakyti, kad čia 10 kartų jie didesni ir kad tikrai nesakau, kad tarkim, tai Latvijos klubai yra ten ženkliai stipresni ar už Vilniaus Žalgirį, ar už tą Sūduvą, kuri buvo pastaruosius keletus metų, nes net jeigu kažkieno biudžetas yra ten 2 kartus ar 3 kartus didesnis, vis tiek su tokia komanda gali konkuruoti, nes tai nėra 10 kartų didesnis biudžetas, reikia pabrėžtai, bet finansinės galimybės tikrai Latvijos komandų šiuo metu yra didesnis, žinai, puikus, man atrodo, iliustracija tokia irgi. Dar prieš metus Maskvos Spartako komandą treniravo Olegas Kononovas ir paskui po Maskvos Spartako jis tapo iš karto Ryga FC komandos vyriausiai treneriu. Tai mes puikiai suprantam, kad tokie žmonės su tokiais CV, su tokiu vardu, nu jie už 1000 eurų tikrai neįs ir nedirbs. Ir tu jau turi pasiūlyti tinkamas sąlygas, kad tokie žmonės atvyktų pas tave. Bet gal Ryga FC iš visai iškrenta iš konteksto. Čia gal tai toks Manchester City variantas gaunasi, kad tikrai, nu, ne arabų šeichų pinigai pumpuojami, bet tas savininkas tikrai skiria didžiulės lėšas, galbūt netgi neadekvačiai didžiulės lėšas bendram futbolo lygiui ir kontekstui. Ir tos, pavyzdžiui, treniruočių stovyklos Dubajuje, nu, čia kažkoks yra, nu, tarsi toks lengvas akiprokštas, nes kai visi kiti kukliai važiuoja į Turkiją pas stovyklą. O pas mus niekas nevažiuoja niekas. O mums nereikia, mes taip gerai jaučiamės. Latvija 6 komandos šiemet buvo stovyklose, 5 Turkijoje ir Ryga 52 dienas praleido Dubajuje. Bet šiaip Dubajus nėra tokia brangi kryptis, kaip galbūt tai skamba, jeigu ten lygintum, kiek, pavyzdžiui, diena viešbutį geram kainuoja Turkijoje ir kiek dabar ypatingai pandemijos metu Dubajuje, tai net nėra, kad dvigubai ta kaina skirtusi. Tai yra šiek tiek daugiau Dubajuje, bet iš esmės tai yra įkandamos kainos ir net gal didžiausiai kaštai yra pats skrydis į Dubajų, nes tai jau komandai kainuos ten kaip minimum keliai šimtais eurų kiekvienam žaidėjui brangiau, bet nėra toks kosmosas, kaip skamba, nes Dubajus dabar tokia vieta, kur tikrai kartais sau leidžia atskristi ir tokios saliginai kuklios komandos. Bet šiaip taip, Latvijos komandos visos buvo Turkijoje ir RFS buvo 15 dienų, tai berods buvo trumpiausiai iš visų. Dauguma komandų buvo bent jau mėnesių Turkijoje, nes suprato, kad čia yra pribojimai įvairūs ir šaltis ir vis tiek reikia, kad kolektyvas pasibūtų kartu ir susibendrautų, tiek tau reikia žaisti su vis tiek stipresnio pajėgumo varžovais, kad tu suprastum, kur tu esi toje pasiruošimo stadijoje, nes jeigu tu žaisti tik savo burbulę su savo vietinėmis komandomis, tai man atrodo, kad tau net sunku kažkiek įsivertinti, kur tu esi ir koks, kaip, kiek gerai paruošta yra tavo komanda, galbūt ne tik tai va, tavo šalies kontekste, bet apskritai plačiau. Bet aš suprantu, kad nu, problematiška, nes tau reikia testuotis prieš skrydį, tau reikės testuotis grįžtant, yra rizika, kad galbūt užsikrėsi vietoje ir tada sėdėsi kambariuose, kas Turkijos stovyklose, kiek žinau, šiemet yra buvę taip komandoms, tai tų rizikų daug ir aš, pavyzdžiui, irgi suprantu, Lietuvos klubus turbūt vienas dalykas yra ir finansai, kitas dalykas, COVID-o laikotarpiu irgi tos stovyklos yra kažkiek sudėtingesnis reikalas, negu būdavo anksčiau. Pauliu, o kaip stabilumas lygoje? Dabar mes matom Lietuvoje, va čia tik Dainava prisijungia. 10. klubas pačioj pabaigoje su išimtimis visomis, o kaip yra Latvijoje reikalai, ar tas stabilumas išlieka, ar tie klubai, ar tu jau žinai tvarkaraštį ir su kuo žaisi ne prieš savaitę ir ne prieš dvi, o šiek tiek anksčiau, ir kokia bendra ta situacija, ir yra tas sportinis principas iš tos pirmos lygos perėjimai į aukštesnį divizioną, ar yra nukritimai ir taip toliau. Ir dar papildysiu, kodėl būtent 9 komandos, kodžiusi tokie ypatingi, kad pas jūs 9 komandos virs lygoje. Taip, šiek tiek skaudi tema, nes šitoje vietoje irgi nėra stabilumo. Lygos pozicija buvo labai aiški, kad būtų ir šiemet 10 komandų. Žais 9 komandos ir vienai komandai nebuvo suteikta licencija, kuri tos licencijos prašė ir iš esmės irgi nesuteikta dėl realiai jokingų dalykų. Nesuteikta vien dėl to, kad neva nėra akademijos, o Latvijoje labai licencijavimo sistema yra sudėtinga ir Latvijos federacijos prezidentas jau pasakė viešai prieš keletą dienų, kad ta sistema bus peržiūrima ir bus bandoma kažką keisti.
iš esmės yra 13 akredituotų Latvijoje akademijų, su kuriamis tau reikia bendradarbiauti tam, kad tu gautum licenciją. Ir ta akademija, su kuria tu bendradarbiauji, jeigu tu neturi savo didelės akademijos, kaip pavyzdžiui Meta, tau reikia vėlgi bendradarbiauti su akademija, kuri yra netoliau negu nuo tavo klubo registracijos adreso 50 km. Tai realiai yra Latvijoje daugybė miestų, kur jeigu komanda patektų aukščiausią lygą, turėtų didelį biudžetą, jie teoriškai negalėtų gyveninti šito kriterijus. Ir pavyzdžiui, FK Auda yra toks ganas smagus, mažas klubas Rygoje, kuris yra žaidęs jau anksčiau aukščiausią lygą, kuris turi tradicijas, turi savo fanų bendruomenę. Tikrai tai nėra kažkoks vienų metų ar dešimties metų projektas, tas klubas egzistuoja jau daugelį metų. Labai daug smagių dalykų daro ir jie turi netgi savo akademiją, jie turi savo realius vaikus, jie turi savo vaikų grupes, bet tų grupių yra ne tiek, kiek yra reikalaujama pagal licenzijavimą ir realiai nebuvo padaryta jokia išimtis ir šis klubas, kuris būtų surinkęs ir biudžetą, turėjo ir užnugarių finansinį stiprų ir būtų raidęs gerame stadione, licenzijos negavo, nes federacija pažiūrėjo labai griežtai tik pagal taisyklių raidė, kur pati vėliau pripažino, kad iš esmės reikia peržiūrėti tą visą licenzijavimo tvarką. Ir irgi yra čia įvairių niuansų, nes yra žmonių, kurie susiję su federacija ir kurie valdo kai kurias akademijas. Ir Latvijoje yra taip, kad jeigu tu neturi akademijos, tu turi kaip ir opciją susimokėti 200 tūkstančių eurų vieniems metams ir tada tu gali žaisti aukščiausią lygą, jeigu tu sumoki kaip savotišką baudą, kad tos akademijos neturi. Ir Latvijos klubai yra realiai mokėję tokias sumas tam, kad galėtų žaisti aukščiausią lygoje, bet suprantame, kad tai nėra labai teisingas variantas ir, tarkim, būna taip, tu žinai, kad tau arba reikės sumokėti 200 tūkstančių eurų, jeigu tu neturi akademijos, arba, pavyzdžiui, tu gali susirašyti su kokia nors akademija, kuri yra, tarkim, susijusi su kažkurio federacijos darbuotoju ir jisai tau siūlo, nu, susirašom už 100 tūkstančių eurų, tu sutaupysi. Tai vat irgi tokių visokių povandeninių dalykų yra, bet kas smagu, kad federacija kalba apie tai, kad tą sistemą reikia keisti, nes jie supranta, kad ji nėra teisinga ir klubas, kuris atitinka visus kriterijus, kuris turi savo vaikų grupes ne vieną ir ne dvi ir ne tris, Ir visiškai netitinka kažkokios vienos kitos taisyklių raidės, nu jos tokio klubo neprileisti aukščiausią lygą, nu tiesiog labai skaudu, nes ir lyga kenčia mažiau komandų, nelyginis skaičius, automatiškai transliacijos yra pajamos lygai, nes kiekviena transliacija generuoja pajamas. Tu 20% iš karto netenki transliacijų biudžeto, kas lygai yra tikrai vis tik nemažai pinigai. Pauliau, pertrauksiu, transliacijos generuoja biudžetą, ta prasme, kažkas moka Latvijos futbolo klubams už filmavimą rungtynių rodymą? Nu, tai bet kas, tai Lietuvoje lygiai tas pas, tos transliacijos, jos yra parduodamos teisės ir tu už tai gauni pinigus, o paskui tu tos pinigus skiri galbūt tiesioginiams transliacijoms ir taip toliau, bet faktas, kad tai yra labai svarbios pajamos ir tos būtent transliacijų sutartis lygai, ar tai būtų Latvijos, ar Lietuvos, ar Latvijos, ar Estijos lygiai, tai yra tikrai gana svarbios pajamos, bent jau Latvijos atveju tai aišku nėra kažkoks mirtinas dalykas, nes yra tikrai nemažai ir kitų pajamų šaltinių, nes tu parduodi ir kitas teisės, galų galia tie žmonės, kurie būna stadionuose, perduoda informaciją lažybų bendrovėms su telefonais, planšetėmis, tai irgi yra teisės, tu irgi parduodi visą tai, irgi už tai gauni pajamas, bet sakykime taip, mažiau rungtynių, mažiau pajamų lygai, tai automatiškai kažkiek mažesnis biudžetas. Plius fantasy žaidimas Latvijoje labai populiarus ir toks nemažas vis laikai yra hypas, bet 9 komandos irgi išbalansuoja. Tai vat, bet jau, vat, jeigu manęs klausyti, ar yra tas stabilumas, tai tikrai jo nėra ir tas komandų skaičius dėl Latvijoje skiriasi, nes kas labiausiai apmaudu, kad 10 komanda Tukumas pernai tokia simpatiška komanda iš vietinių žaidėjų iš esmės sudaryta 3-4 legionieriai ir, sakykime, 6-7 nuolat žaidė jauni Latvijai, kurie tikrai sezono pabaigoje įsižaidė ir atimdavo taškus iš stiprių komandų su minimaliu biudžetu ir tokia simpatiška komanda, kuri visiems iš esmės labai patiko su charizmatišku treneriu ir jie iškrito iš lygos ir jeigu jie būtų žinoję, kad jiems yra kažkokia galimybė toje lygoje išlikti, jie tikrai būtų siekę licencijos, jie gavę ir dabar lygoje būtų 10 komandų. Bet jiems buvo aiškiai pasakyta, kad jokių šansų nėra, jūs iškrito ir viskas ir galų gale lyga lieka su 10 komandų. Tai. O pirmos lygos nugalėtojas kaip ir žais aukščiausiai lygoje, bet ten irgi kita istorija, nes pirmą lygą laimėjo komanda su tokiu, sakykime, tam tikrų šleifų ir tam tikrai žmonėmis, kurie galbūt nekelia labai daug pasitikėjimo, kalbu apie fair play visokius dalykus, bet tas klubas tiesiog buvo perpirktas, jį įsigijo armėnų Noah Holdingas, kuriam priklauso Siena klubas, kuriame žaidžia Artūras Žulpa, priklauso Werdingen klubas, dabar jie tik įsigijo, kuriame žaidžia Edvinas Girdvainis ir priklauso Jerevano nuo klubas, tai yra holdingas, kuriam priklauso 3 klubai ir jie nusipirko vėlgi tą komandą, kuri laimėjo pirmą lygą, tiesiog jie pakeitė jos pavadinimą į nuo Jurmalą ir jie žais aukščiausiai lygoje. Ir aišku, jie susirado Rygos Dinamo akademiją, su kuria pasirašė bendradarbiavimo sutartį tam, kad gautų licenciją ir galėtų žaisti aukščiausiai lygoje.
Va, tai, kad prakalbom truputį ir kalbėjom apie tris žaidėjus Latvius, Pauliau minėjai, tai man va, labai įdomu, vis tiek mes dirbam su vaikų futbolu patys. Ar jaučiasi tos investicijos, ar jaučiasi, kad jiems svarbu, kad tie trys žaidėjai kažkokie auktų, kokybiškai atsirastų, ar pats matai, va, pavyzdžiui, metamės, domimės, šiaip patinka mums labai tą komandą, aišku, ten vidaus tų detalių nežinom, bet kaip matom, rimtos vaikų komandos, matom, kad perspektyvių vaikų augančių yra, ar kiti klubai investuoja, ar pats matai, kaip ir pas, tas pats RFS, kaip į vaikų futbolą, bazių kūrimas, va, matom, septynis maniežus stato, ne klubai patys stato, bet gal kažkoks ryšys, bendradarbiavimas yra, tai ir čia šitoje vietoje. Tai nuolatinė kalba yra Latvijoje, matai, priėmė įstatymą, priėmė balsavimų, kad nuo 22 metų sezono, pavyzdžiui, legionierių mokestis ten auks beveik 2-3 kartus, tai gausis, kad tokie klubai kaip RFS, Ryga, Ventspils ir panašiai, jeigu tai nebus pakeista, mes vien legionierių mokesčio apie 90 tūkstančių sezoną, kas yra kosminiai skaičiai, nes jau dabar tie Latvijos lyderiaujantys klubai moka beveik 30 tūkstančių legionierių mokesčio. Ir sezono galėtie visi pinigai būna išdalinami ir skiriami tiems, kurie žaidžia su daugiausiai jaunimo. Tai dabar nenoriu sumeluoti, tai vieši skaičiai, bet metą ten ar 100 tūkstančių, pavyzdžiui, eurų gaus iš to fondo, kurį sudaro aukščiausios lygos klubų pinigai mokami už legionierių mokestį. Tai vat metą, pavyzdžiui, vien už tai, kad pas jo žaidžia to jaunimo, kiekvienais metais gauna tokį rimtų, sakyčiau, finansinį atlygį ir kažkiek jiems tie visi vargai atsiperko. O aišku, kad jaunimas yra svarbu, bet kai yra tokia konkurencija, kaip šiuo metu Latvijoje, tai vis tiek tie top klubai, jie visų pirma galvoja, kaip pasiekti rezultatą, jiems tai yra svarbiausia. Ir tikrai ne visi klubai žiūri jaunimą taip, kaip žiūri metą. Vienareikšmiškai, ką reikėtų pasakyti, kad Ryga FC labai daug investuoja. Jie ir realiai ir jau įsikūrė savo akademiją, bando, sakykime, kad pas juos pereitų talentingiausi jauni žaidėjai, tikrai buvo pasisamdę trenerius, kurie dirbė Barcelonos akademijoje, tiesa, kiek žinau, po pusmečio jų ten nebeliko, bet vis tiek darbas su akademija vyksta. Ir, pavyzdžiui, Ryga FC netgi dabar neseniai tokį PR žingsnį žengė, kad nusprendė, kad visus metus, 21 metais, iš nei vieno auklėtinio neims nei vieno euro mokesčio už treniruotės, dėl to, kad yra pandemija, tėvams sunku ir tiesiog kas nori, gali treniruotis, tęsti treniruotės nemokamai, kas nori, gali ateiti ir treniruotis tiesiog dabar pradėti nemokamai šiais metais. Tai RFS atvejis yra toks, kad kaip ir tokios visiškai savo akademijos neturi RFS, yra bendradarbiavimas su RFS akademija, kuri taip ir skamba, bet realiai tai yra atskiras juridinis vienetas, bet tikrai yra žiūrima jaunimą RFS atveju nuolat iš tos RFS akademijos jauni žaidėjai prisijungia prie treniruočių pagrindinėje komandoje, dabar jau keliose draugiškose rungtynėse žaidė 16-17 metų įdomesni žaidėjai, tai žodžiu šansų tikrai gauna, nėra taip, kad mes bendradarbiaujam, bet jūs gyvena savo gyvenimą, mes savo ir mes ten nei jūs žiūrim, nei mes kviečiam, ten vaikams duodam šansą, tai taip nėra. Toliau tikrai yra klubai, kaip, kurie dirba su jaunimu, kurie turi savo akademijas, vieni geriau tai daro, kiti prasčiau. Aišku, yra klubai, kaip minėjau, kaip NOA, kur realiai darbas su jaunimu, na, jie deklaruoja, kad jis vyks, o kaip jis vyks parodys laikas, bet apie infrastruktūrą tu minėjai, tai na, pati federacija dabar, jau Latvijai ilgą laiką, tiesą sakant, kokius per paskutinius du prezidentų rinkimus buvo labai daug diskusijų ir praktiškai visų kandidatų pagrindinė bene rinkiminės programos dalis buvo tai, kad reikia investuoti infrastruktūrą federacijai ir konkrečiai statyti dirbtinės aikštės su pripučiamais kupolais. Tai, kas Lietuvoje, sakykime, jau vyksta, Latvijai iš esmės to nėra. Ir dabar Latvijai, taip, Latvijos naujasis prezidentas apie tai daug kalbėjo ir prasidėjo pirmieji darbai. Tikslas yra per 4 metus federacijai pastatyti 7 pilnų matmenų dirbtinių dangų aikštės su kupolais ir šiemet turi būti pastatyti 2. Žinau, kad vienas Liepojoje, kitas dabar neprisimenu, kuriame mieste. Aišku, kad visa tai vyksta ir bendraujant su savivaldybėmis, bet iš esmės pagrindinė iniciatyva, pagrindinės lėšos ir visa tai yra būtent iš Latvijos futbolo federacijos pusės, nes tikrai regionuose labai trūksta Latvijos infrastruktūros ir šiaip Latvijai, jeigu pažiūrėsi, tai tikrai yra pliusų, kalbant apie natūralias vėjas, kur Latvijai tikrai didžioji čempionato dalis komandų žaidžia natūralios vėjos ant gerų aikščių, geros kokybės aikščių. Na, tarkim, dabar Skonto stadionas visas uždengtas ir yra šildomas, tarsi kokiame rimtame užsienyje, tam, kad paruošti rinktinės rungtynėms vėją ir kad jie būtų kuo geresnė pučiamas šiltas oras. Bet dengtų maniežų labai trūksta, yra realiai 2 visoje Latvijoje, tai yra vienas nepilnų matmenų Rygos olimpinėme centre, kur tu net negali žaisti oficialių rungtynių, kitas yra Skonto halė, senas maniežas, kur tarsi ir atitinka tuos visus matmenis, bet irgi negali ten žaisti oficialių rungtynių, ten yra dalykai, ką reikėtų pagerinti. Tai žodžiu, o viskas, toliau eini per visą Latviją ir nėra nei vieno dengto maniežo, o Latvija tai vis tiek ne tik Ryga.
Ir būtent tikslas yra tą infrastruktūrą gerinti, tose miestuose statyti pripučiamus kupolus, kad žmonės galėtų ištisus metus treniruotis. Ir Latvijoje tikrai tiek tų kupolų didelis labai trūkumas. Ir dabar realūs darbai jau kaip ir pradedami, kaip ir minėjau, pirmi du kupolai turi būti pastatyti šiais metais. Pasirašyta bendradarbiavimo sutartis su Slovenijos berods kompanija, kuri šioje vietoje bendradarbiaus su federacija. Tai vat, darbai juda. O patys klubai, tai Riga FC jau sakiau, kosminė bazė, 50 milijonų eurų investicijos planas pastatyti per 3 metus ir darbai jau yra prasidėję, o kita mažesnė bazė jau yra pastatyta ir įrengta. Tikrai fantastiškai atrodo. Teko matyti, o RFS klubas taip pat turi planų ir tie planai jau realiai yra įgyvendinami, jau prasidėjo darbai, tai optimistiškiausias variantas, kad šiemet vasarą jau vasaros pabaigoje komanda galės treniruotis ant savo natūralios vėjos bazėje, bet ta bazė dar nebus pastatyta, tam reikės maždaug kelių metų, bet irgi tai yra, kalbame apie tris aikštės, kalbame apie pastatą, kur žaidėjai galės ir ilsėtis, ir valgyti, kalbame apie stadioną pagrindinį su keliais tūkstančiai žiūrovų vietų ir stogų, tai tas projektas irgi vyksta ir jau pradedamas įgyvendinimas. Tai čia du klubai, kurie šiuo metu realiai vykdo jau bazės statybas, aišku, Ryga, kaip ir minėjau, ten gerokai didesnis investicijos ir projektas, bet RFS atveju tai mažesnis projektas, bet irgi tikrai labai solidu, nes Baltijos šalyse klubui turėti savo bazę, pastatyti už savo privačias lėšas, tai tikrai būtų fantastika, kiek mes tokių klubų apskritai turime. Bet čia, vat, klausant, ką kalbi, ir matant tai, ir supranti, kad tai yra ilgalaikė vizija, tai nėra, kad klubas atėjo, va čia 2 metus pabus ir investuotojas sakys, nusisuks ir sakys, kad tai man čia neįdomu, nes jis bus investavęs ten 50 milijonų, ne, į savo bazę, tada kitas irgi savo bazę kūrė, tai reiškia, tai yra ilgalaikė vizija ir tai nėra tiesiog, vat, šių metų projektas. Tai vat, ką mes kalbam Lietuvoje, dažnai, kad mes neturim tų stiprių klubų, neturim akademijų po jais ir dėl to tas futbolas neauga. Ir prie ko linkstu, tai automatiškai Latvijos futbole turėtų ir tą patį federaciją turėti mažesnį poveikį futbole visame, kadangi klubai stiprus atsiranda. Jeigu klubas sugeba 50 milijonų investuoti, tai nu, čia jau yra kažkoks milžinas futbole ir turėtų klausyti jau jų patarimų, jų žmonių, bendra futbolo situacija, atsižvelgti į tą klubą, taip kalba. Latvijos futbolo federacijos nariai ir yra klubai, ta prasme, tai tenais narystė klubams yra atvira į federaciją. Taip, pats visas principas, sakyčiau, Latvijos demokratijos Latvijos futbole yra daugiau, aišku, vėlgi, kaip ir turbūt kiekvienoje federacijoje yra savi niansai, yra opozicija, yra žmonės, kuriems patinka tai, ką daro federacija, yra kam nepatinka, yra ir kažkokių skandalų, bet man atrodo, čia įprastas dalykas, bet faktas, kad pats principas, ar ne, Latvijoje yra, man atrodo, daug atviresnis ir todėl, kai tu esi išrinktas, tu negali būti ramus, kad tavęs nenuims, kaip buvo Kasparo Gorkšo atveju, kur net keletą kartų teko jam kovoti dėl iš vietos išsaugojimo, vyko balsavimai, teko atsakinėti į narių klausimus, tų klausimų daug ir sudėtingų. Ir šitoje vietoje tikrai man labiau patinka tai, kaip yra sudaryta ta visa struktūra Latvijos federacijos. O kalbant apie bazės, dar grįžtant šiek tiek, tai faktas, kad man atrodo, čia labai svarbus dalykas, nes investicija į bazę tai vis tiek ilgalaikis dalykas. Jeigu tu pastatysi bazę, galų gale net, pavyzdžiui, to klubo po kažkiek metų neliks, tikėtina, kad galbūt kuris nors kitas klubas perims visą tai, galbūt visą tai toliau bus plėtojama. Tai vis tiek rodo, kad noras yra ne tik investuoti į komandą, bet žinai, irgi tie 50 milijonų skamba įspūdingai. Bet jau matant Lietuvos stadiono reikalus, aš taip irgi, matant net ir buldozeris, manęs dar viskas taip iki galo kartais neįtikina, aš jau pagaunu save, kad gal jau man labai sunku patikėti, kad vyksta kartais geri dalykai ir aš labai laukiu, kad vat, realiai būtų visą tai pastatyti ir tada vat, galėsim sakyti, kad vat, prašau, yra bazė, yra realus pavyzdys ir kad tai yra super. Tai aš labai tikiuosi, kad tiek RFS, tiek Riga FC tas savo bazės pasistatys, beje, Valmi yra irgi labai smagus stadiono statusas, bet jis ten jau miestas. Stato, tai irgi va šiemet Latvijoje turėtų būti atidarytas tikrai toks smagus stadionas, labai beje primena Alitaus stadioną, atrodo, kad tiesiog paimtas ir perkeltas irgi šalia miško, ir projektas labai panašus, tik tai didesnė, man atrodo, tribūna, bet va irgi kažkas vis naujo pasirodo. Smagu girdėti, Pauliu, kad vis tiek išsaugojai tą lietuvišką skepticizmą ir atsargumą, nepasiduodė tam Latvijų gaivališkam gyvenimo džiaugsmui. Iš tiesų, čia užpylė mums tos druskos ant žaizdų. Nežinau, kaip gal treneriams šiek tiek kitaip atrodo, man prisiklausius tų istorijų. Na, nežinau, dabar mes rinktinių reitingę kol kas gan stipriai lenkiam Latviją. Esame 128 pozicijoje, Latvija 133. Bet prisimenam, kad 2004 metais Latvijai žaidė Europos futbolo čempionate. Tai, Pauliau, kaip tu manai, kas dabar anksčiau pateks Europos futbolo čempionatą, Lietuva ar Latvija?
Žinai, nenoriu būti pesimistas, bet tai, ką dabar, manau, matau Latvijos ar Lietuvos rinktinių žaidimą, tai nu, apie Europos čempionatus, ne, nežinau, nebent jis dar labiau plėstusi ir tada galbūt, aš manau, va, to šansas buvo prie gerai sukritusių kortų, va, iš D diviziono tautų lygoje, kaip nors va, patekt kaip Šiaurės Makedonija, va, ten kažkoks šanselis, manau, buvo, o realiai pagal tas aptrankas, nu, būkime realistai, nėra šansų artimiausių metų jokių. O šiaip rinktinės, manau, labai panašios Lietuvių, Latvijos, aš gal sakyčiau, Lietuviai šiuo metu stipresni, nes turi vat, savo Arvydą Novikovą, kuris gali paimti, patraukti, priimti kažkokį netradicinį sprendimą, bet tikrai nepasakyčiau, kad Latvijos rinktinė kažkokie top ir panašiai. Ir vėlgi, dar grįžtant ir prie pačio pokalbio, aš tikrai nesakau, kad vat, Latvijos klubai ten imtų dabar nušluotų Lietuvos klubus, kad tas lygių skirtumas kažkoks labai akivaizdus, tik sąlygos, sakykime, kurias gali pasiūlyti Latvijos klubai ir Lietuvos šiuo metu skiriasi. Ir tos tendencijos, sakyčiau, Latvijos lyga tikrai auga ir manau, kad šiuo metu yra stipresnė už Lietuvos, bet tikrai nesakau, kad ten žaistų Ryga FC su Žalgiriu ir kad ten Žalgiris neturėtų variantų. Jokių būdų, manau, kad ta kova būtų gana apylygė su galbūt Rygos kažkokiu pranašumu, bet... Šiaip, manau, tas pastaraisiais keliais metais, dirbant klubuose, na, turėdavai galimybę stebėti, kai prieš sezoną susitikdavo Latvijos, Lietuvos futbolo klubai, ir tas jėgų balansas, bent jau man, žiūrint, atrodė, kad po truputį krypsta į Latvijos pusę, tarsi anksčiau to nebuvo taip ryškiai matyti, Lietuvos klubai buvo tikrai tarsi draugiškos rungtynėse pajėgesni, bet padėtis keitėsi, o šiemet, kaip visi puikiai žinome, neturėjom galimybės palyginti Latvijos ir Lietuvos futbolo klubų, nes lietuviai tarpusavyje žaidė tam burbulio, kaip sakė Paulius. Bet, kadangi mes nemažai kalbamės, o turime, žinokite, žinau, kad nepatikėsite, bet patikėkite, turime klausimą Pauliui, kurį užduoda mūsų patronas Marijus Pileckas, sveikina Marijus, toks aktyviausias mūsų patronas. Beje, džiaugiamės ir raginame kitus, 22 patronus, nes, Robertai, mes turime jau 23 patronus, įsivaizduoju, augam kaip ant mėlių. Taigi, Marijus Pileckas Pauliui užduoda klausimą. Įdomu būtų išgirsti šiemetinio Latvijos čempionato preview, kokie panašumai ir skirtumai lyginant su A lyga. Tai panašumai, skirtumai, aš nežinau, bet preview tai būtų įdomu išgirsti vis dėlto. Tai ar Ryga FC imsta savo 8 ar 25 titulą iš eilės ir kas reikiuosis iš paskos Rygai? Gerai, galiu, taip, jeigu trumpai labai neišsiplečiant, tai manau, kad Ryga favoritas, kaip ir minėjom, sąlygos, galimybės pasikviesti žaidėjus, kurių jie nori ir kurių kiti klubai galbūt nori, bet negali pasikviesti, jie turi, bet manau, jiems bus sunku dėl to, kad pasikeitė iš esmės visas brandolys, turėjo fantastišką žaidėją Stefan Panič, manau, geriausias Baltijos šalių futbolininkas, tikrai įspūdingai žaidė, dabar persikėlė į Rygos savininkui kitą priklausantį klubą Pafos FC, kaip prie žaidžiant, beje, tarp tų klubų nuolat būna bendradarbiavimas, pavyzdžiui, Pafosas pasirašo sutartį su kokiu nors geru žaidėju, kuris į Latviją, pavyzdžiui, nevažiuotų, bet iš karto sutarimo, kad, pavyzdžiui, pusę metų jis turės nuvažiuoti sužaisti Ryga FC komandą arba, pavyzdžiui, atvažiuos žaisti Euro taurių rungtynės. Tai, žodžiu, neliko kai kurių labai svarbių žaidėjų, be jų vidurio gynėjų neliko atraminio geriausio saugo. Tai, manau, kertinės pozicijos Rygos komandoje pasikeitė ir taip pat nebėra trenerio. Naujo treneris paimtas dabar dar oficialiai nepatvirtinta, bet bent jau draugiškos rungtynėse Laktionovas treniravo, berods buvęs Maskvos Spartako žaidėjas, toks jaunas treneris, kuris nėra dirbęs labai aukštame lygyje, tik trečioje Rusijos lygoje, Rodina klube, kuris irgi priklauso Ryga FC savininkams. Tai, sakau, jauna komanda su gerai žaidėjais, tikrai pasirašė daug įdomių labai žaidėjų, gali Transfermarktą pasižiūrėti, yra įdomių pavardžių, bet nauja komanda ir kolektyvas su nauju treneriu. Tai manau, kad jie gali sezono pradžioje turėti dar problemų dėl susižaidimo. Aš šiaip manau, keturios panašios komandos. Ryga FC galbūt daugiausiai kokybės, bet RFS'as išlaikęs brandolį, išlaikęs trenerį, iš esmės pasipildęs keliose pozicijose tuo, kuo reikėjo pasipildyti, tai, man atrodo, dar stipresnis nei pernai. Liepaja pagal savo sudėtį, nu, tikrai pasiėmė iš Baltarusijos čempionato top žaidėjus, kurie daugybę patirties turi daugybę sezono čempionų lygoje, Europos lygoje, rinktinėje. Tai manau, kad Liepaja irgi ant popieriaus nieko nėra silpnesnė. Ir plus Palmeiras komanda, kuri man atrodo auganti, turint irgi daug įdomių žaidėjų ir irgi pasikandžios. Tai ir sakyčiau, vat, top 4 bus šitos komandos. Vietų išsidėstymo neprognozuosi, bet favoritai manau, kad tikrai išlieka Ryga FC. Okay. Na va, trumpai atsakymą. O kaip, pavyzdžiui, ta pati meta, vat, kaip atrodo, tu matai, vat, man įdomu, nes tas jaunimas ten žaidžia, jo, kaip jie, pačiam tau simpatiškas futbolas, vat, matai, žiūri, jauni vis tiek dažnai smagu žiūrėti, bet tas pačias ir užsienio čempionų lygoje žiūri jaunas komandas visą laiką kažkaip prijauti jau. Tai kaip?
Man patinka meta dėl to, kad turi daug labai jaunų vietinių žaidėjų. Ten jeigu aikštė išeina 16 metas, tai niekas nesako, o čia žiūrėk, super kažkoks jaunas. Tai tiesiog kaip ir meta, gana įprastas dalykas 16 metas, 17 metas, kad gauna kažkokių savo minučių. Smagu, kad jie suteikė šansus Latviams ir kažkiek kompensuoja galbūt tai, kad tuose didžiuosiuose klubuose Latvija žaidžia mažiau, metoje jų žaidžia daugiau. Aišku, irgi be legionierių tikrai neišsilaikyti aukščiausią lygą ir pernai tik tai per plauką, paskutiniam turė palankiai susiklošęs aplinkybėms, jie neliko paskutinėje vietoje ir turi padėkoti RFS, kuriu, nes RFS nieko nelėmusios rungtynėse laimėjo Tukumę, kur galėjo norint išleisti antrą sudėtį ir galbūt pralaimėti. Ir o Tukumui tos rungtynės labai daug reiškia, tai vat, tokio plauko išsilaikė lygoje metą. Tai jie turi tos savo kokius 3-4 legionierius nuolat ir daugiau jauni Latvijai, bet kiekvieną sezoną kažkokie Latvijai ten iššauna. Pavyzdžiui, tokia karščiausia diskusijų tema Latvijai yra jaunas toks polėjas, Raimondas Krolis, 18 metų praėjusiame sezone, ar 10 ar 12 įvarčių jis įmušė ir komandoje, kurioje įmuš tikrai sunku ir buvo daug pasiūlymų, turėjo jis ir iš užsienio stiprių akademijų ir iš Latvijos klubų, iš esmės medžioklė vyko. Bet Valmerio klubas jį įsigijo, na, žurnalistai rašo, kad didžiausias vidinis transferis Latvijoje, kad nors įvykęs, ar tiesa, ar netiesa, aš nežinau, bet faktas, kad tikrai neužačiu, turbūt, nuėjo į Valmerą, šitas jaunas 18-metis žaidėsi, praėjusiais metais jis debutavo į rinktinėje, būdamas 18-os, ir pat, taip, D divizione, bet irgi įmušė vieną įvartį, tai irgi toks malonus dalykas. O kas patinka metoje, kad jie turi savo sistemą ir taip jie krenta, man atrodo, šiek tiek iš konteksto, vat pernai jie Tukumas, tokios silpnesnės komandos. Bet jie bando žaisti futbolą, tai yra tie vaikai nedaužo kamuolį į priekį ir nesulenda į gynybą. Jie bando žaisti kiek tai manoma, jie susikuria visada vieną kitą progą, jie gali praleisti 3-4, bet jie žaisti futbolą, jie bando laikyti kamuolį, kiek jiems tai pavyksta ir man atrodo, kad tas kelias, kuriuo eina meta, galbūt siekiant sportinių rezultatų, labai sunku pasiekti kažkokias aukštumas, bet jeigu tavo tikslas yra išsilaikyti lygoje, tobulinti jaunus žaidėjus ir tuo pačiu metu dar gauti ir iš legionierių fondo nemažai pinigų, tai man atrodo puikiai sistema ir šiemet jiems vėl labai palanki sistema, nes 9 klubai, paskutinis klubas nekris, o žais play-offus su pirmos lygos antros vietos laimėtojais, tai net jeigu tu žimsi paskutinį vietą, kaip ir tu vėl nejauti spaudimo, nes turi šansą net play-offuose išsilaikyti aukščiausią lygą. Tai šiaip tikrai komanda simpatiška, nors šiemet kol kas, vat, kiek mačiau, tai atrodo labai silpnai, pavyzdžiui, mes žaidėm su jais, RFS žaidė praėjusią savaitę. Nu, tai 7-0, nors žaidėm praktiškai mes tokie pusiau gal antrą sudėtim labai rotuodami. Tai sakyčiau, bet vėl, jie tikrai dar stiprinsis, manau, pasims 3-4 užsieniečius ir tada tas balansas tarp vietinių jaunimo ir tų užsieniečių bus geresnis. Nes jeigu tik su vietiniais, taip kaip dabar atrodo, tai manau tikrai garantuota paskutinė vieta, bet šiaip tas konceptas man jų tikrai patinka. Pauliau, vis kalbėjai apie tą, kad lyga kyla taip, susidomėjimas, kad vat, visakiai žinomesnių žmonių vis apie tą lygą vis garsiau kalba. Kaip tai buvo įgyvendinta, kad taip atsitiko? Kodėl, vat, pavyzdžiui, kodėl jie domėsi, kodėl tai įdomu yra, kokie jūsų žingsniai buvo kaip lygos pačios ir taip toliau? Aš pats, aišku, dar, žinai, tik nuo vasaros dirbu, tai čia kažkokius laurus man prisimti, manau, būtų neteisinga, bet kadangi seku ir žinau, kaip viskas vyko, tai vėlgi viską aš siečiau su Maksimo Krivūnės atėjimu į lygą, pritrauktos naujos investicijos, pagerintos kai kurių sutarčių sąlygos, buvo investuota daugiau į transliacijų kokybę, kad būtų rodoma su daugiau kamerų, kad būtų rodoma ne per vieną internetinę televiziją, kuri turi ir kabelinį kanalą, bet kad būtų rodoma per dvi ir tai būtų tam tikra jų vidinė konkurencija. Pavyzdžiui, praėjusiais metais prie mūsų prisijungė nacionalinis transliuotojas, kuris jau pasiūlė ne tik duoti eterį, bet ir pats dengti gamybos kaštus. Tai yra sezono pabaigoje, pavyzdžiui, paskutinį ratą, jie po vienas rungtynės per turą rodydavo, iš esmės, lygai nemokant nieko, kas jau yra didelis pasiekimas, nes dažniausiai vis tiek tu televizijoms moki, kad tave rodytų. O realiai nacionalinė televizija važiavo ir pati darė transliacijas taip, tik 7, tačiau vat, šiais metais irgi tas bendradarbiavimas tokiu pat būdu yra planuojamas toliau. O šiaip, vat, jaunas inovatyvus žmogus, sakyčiau, savo komunikaciją sugebėjo šiek tiek pakeisti požiūrį. Ir fantasy žaidimas šiaip labai daug davė, tikrai labai užkabino daug Latvijoje, kažkaip žmonės pradėjo labiau siekti, įsidėmėti vardus, pavardės, pradėjo sekti žaidėjų socialiniuose tinkluose ir toks gaunasi kaip burbulas ir va dabar sezonas artėja, sugalvojau čia irgi įvairių naujovių, pasižiūrės ten Bundeslygos fantasy, Premier lygos fantasy, ką būtų galima patobulinti, tai va šiandien reikės sėdėti ir galvoti visas žaidėjų kainas su kolegomis dar, kad viskas būtų kuo realistiškiau, o šiaip labai tokį didelį postumį Latvijoje davė, toks buvo žaidėjas Jurijus Žigavis, bei moka lietuvių kalbas, su Darvidu Šernu Lodzijai žaidė ir su Mindaugu Panka. Jisai baigė karjerą ir nelabai žinojo, ką daryti. Ir
Ir Rusija yra toks labai populiarus futbolo blogeris, šiaip net aš, kuris ten, sakykime, rusišką turinį neįtin daug vartoju, bet man labai patinka jo daromi blogai futbolo Krasava ir jis kažkokiu panašiu stiliumi pabandė padaryti Latvijoje. Tiesiog eidavo pas komandas, pas žaidėjus į namus, į svečius, dar kažką ir rodydavo, kaip jie gyvena. Ir kažkaip tas blogas labai prilipo Latvijams, plus jis turi labai charizmatišką žmoną, kur yra super populiari socialiniuose tinkluose ir gaunasi, kad jie dabar jau tapo tokie Latvijos influenceriai du. Jisai daro turinį apie futbolą, pritraukė keletą žinomų labai aktorių, kurie kartu nuolat su juo kiekvieną savaitę daro laivus apie Latvijos futbolą, daro laidas, daro interviu ir vat per vienus metus toks užsikūrė visas varikliukas ir realiai dabar jau turi ten keli šimtus patronų, kurie ten turi savo dar vidinės laidas, kalba apie fantasy ir panašiai ir vat nuo tokių mažų dalykų kažkaip viskas užsikūrė, bet kažkokios magijos irgi nėra, manau labai daug impulso davė ir tai, kad klubo rezultatai Europoje pagerėjo, kad važiuoja geresni, įdomesni žaidėjai, kuriuos visiems įdomiau sekti, nes tu jau pažiūri, kad vat, jeigu Ryga pasirašė žaidėją, tu žinai, kad jis jau nebus kažkoks ten Serbijos antros lygos žaidėjas, kuris nežaidė niekur. Tu žinai, kad jis jau bus pažaidęs tikrai kažkokioje aukščiausioje lygoje, kad jis jau ten turės kažkokią statistiką ir taip toliau. Ir geresni žaidėjai, plus tas, aišku, ypatingai Europos lygoje, kai vos neįveikė Kopenhagos, kai visi buvo šokiruoti, kad Kopenhaga ten rungtynių gale desperatiškai atsimušinėjo, kad tik nepraleistų to įvarčio. Ir vat viskas taip susideda, kad dabar yra tikrai nemažai laidų apie Latvijos futbolą, nemažai visai apie įrašomą, tam tikri influenceriai labai populiarina ir užkrečia, vat, kas smagiausia, kad kitus savo kolegas. Ir dabar labai Latvijoje ypatingai aktorių bendruomenė yra labai aktyvi, sakyčiau, daug žinomų Latvijos aktorių reguliariai seka futbolą, eina į rungtynes, filmuoja blogus, kelia į YouTube kanalą ir vat taip viskas vyksta. O tai mačiau Fantasy League geras labai dovanas, tai irgi pritraukia žmonėm, jeigu būtų ten čekis 50 eurų į drogą, tai tikriausiai nieks nedalyvautų, bet kai mačiau prizai, ar ne pirma vieta buvo kelionė kažkur, a ne, kažkoks didelis prizas buvo pirmos vietos ir tos antros, trečios buvo irgi nepaprastas prizas, gali gal plačiau papasakoti čia. Galiu, va, tai aš pernai pats laimėjau Fantasy, nors labai netikėjau, bet... Pats laimėjau fantasy, bet aš atsisakiau, bet kokiu aišku prizu, nes man atrodo būtų labai neteisinga. Tai taip, pirma vieta, tai dviem žmonėm kelionė į čempionų lygą, tai apmoka lyga skrydis, viešbutis, bilietai, rungtynės ir dienpinigiai. Antrai vietai naujas PlayStation'as penktas, trečiai vietai 300 eurų Sportland dovanų čekis. O plus, kad būtų žmonėm įdomiau, tai darom ir kiekvieno turo laimėtams dovanas, tai pirmai vietai Sportland'o čekis 50 eurų. Antra vieta gauna, nežinau, gal girdėjo, toks fainas projektas, Latvijoje labai atidarytas, yra toks kaip uždaras maniežas, sakykime, ir ten yra septynios mini pitch aikštelės, taip, play-off arena, septynios mini pitch aikštelės, turėsim ten komandos tokį renginį smagu. Girdit mane, ne? Galvoju, dingo, jo, dabar girdim. Tai antra vieta turi galimybę toje play-off arenoje apsilankyti nemokamai, pažaisti futbolą, nueiti pirti, pasibūti, o trečia vieta gauna Latvijos kasmetinę knygą, nes mes, pavyzdžiui, lygoje, pavyzdžiui, baigėsi praėję metai, tai mes išleidžiam gana storą knygą su labai detalia statistika visų žaidėjų, visų komandų, ir tai yra knyga, kurią galima vat, įsigyti ir knyginose, grinai skirta virs lygai 20 metų sezonui, ir tai berods jau ketvirti metai, kai ta knyga eina, tai manau, kad su laiku tokia turės archyvinę vertę. Bet čia vat klausai ir girdytas toks įtraukimas tų fanų, žiūrovų į tą futbolą, kad ar kai vat nesinori blogai kalbėti pas mus, nu nėra to. Tikrai nėra tokių žingsnių, kur norėtum eit, sekt, žiūrėt, domėtis statistikos, va mačiau komentarų kažkur irgi labai trūksta. Tai... Robertai, žinai, ką aš pagalvojau, labai gerai, Paulius dabar apšils, įgaus patirties dirbdamas Latvijos futbole ir po metų kitų grįžęs į Lietuvą galės įgyvendinti tuos sumanimus, kuriuos jau bus įgyvendinęs Latvijoje. Bet jau atsiliksim tada. Jau tada pavysim ir pralenksim, pamatysi. Ne, tai Latvijoje pridarys klaidų Lietuvoje be klaidų. Taip, Lietuvoje tobulai viską iš karto, vienu smūgiu. Pauliau, na, aš manau, kad mes jau prišnekėjom, taip jau, kolegos, kaip jūs. Tiesiog, Paulius prišnekėjo, mes paklausime dabar gal... Šiaip labai įdomu, patys per daug tikrai nėra, kad domėtumėmės. Tai kiek kaip treneriai susidūrėm va į Latviją, turnyrus nuvažiavę, tai tiek, o šiaip labai tikrai įdomu. Ir truputį ir pavidu net darosi. Aš buvau stažuotė Metos klube praeitais metais, tai bendravom ten ir su treneriais, ir su vadovais. Tai tikrai labai gerą įspūdį paliko kaip organizacija. Faktas, kad galbūt ten kažkas jų nemėgsta vidinės, ten kažkokas yra tos povandeninės rovės, bet šiaip
šiaip su jais bendraujant, tai tu matai tą meilę futbolui, tu matai, kad jie nori tą užauginti Latviją, futbolininką. Ir čia tai labai džiugu. Ir jie eina nuo pat mažens, nuo 5 metų, jie renka ten nuo 4 ir paskui jie turi galimybę tą vaiką išleisti į lygą. Tai čia jau yra tas toks ilgalaikio proceso pavyzdys tikriausiai. Ir plus mačiau, kad jie taip pat planuoja savo bazę, tik trūksta vienos dalies finansavimo jiems, tai nu, čia irgi gali būti, kad šaus kažkada į priekį galbūt ir taps ta tokia nebe paskutinės vietos komanda, o kils aukščiau. Aš pats panevežėtis esu, tai ekrano fanas visą laiką buvau ir jeigu prisimintume ekrano tuos geruosius laikus, Savėnai, visi Klimavičiai, visi pradėjo 16-17 metų, jau A lygoje žaisti ir išaugo žaidėjai, tai gal čia vat ir metos tas kelias kažkada pamatysim, kad didžiąją dalį rinktinės metos auklėtiniai sudarys. Jeigu pažiūri, žinai, jaunimo rinktinės, tai metos ten labai, labai ryškiai matomas, kad tos rinktinės brandolis sudaro beveik visos metą, tai vat parodo, kad akademija gerai dirba ir kas fainai, pavyzdžiui, jie žaidžia, bent jau praėjusiame sezone, žaidė nacionaliniam stadione Rygos, tai vat tu ateini, žinai, savanoriai, visi klubo auklėtiniai, bilietus parduoda arba akreditacijas duoda klubo auklėtiniai, tave nuveda į spaudos konferenciją klubo auklėtiniai, kamuolius paduoda klubo auklėtiniai, žinai, pardavinėja užkandžius ir gėrimus ten klubo auklėtiniai, nu, toks bendruomeniškumas labai jaučiamas, tai vat šitoje vietoje labai patinka ir vat tas žaidėjas, kur sakiau, Raimondas Krolis, kur vat iššovė praėjusiais metais, tai irgi labai fainai, nes nu, yra nuotraukos kiekvienais metais klube, ten gal nuo 7 ar 8 metų jis būtent metoje augo. Tai ir ten yra tos nuotraukos, žinai, išlikusios, kai ten kažkoks vaikutis turnyruose kažkokiuose ten iš jo įmo interviu, jis ten vos neverkė, sapnuoja, kad bus profesionalus futbolininkas ir panašiai. Ir paskui tu vat ištraukė tokius dalykus, dedi į socialinius tinklus ir visi galvoja, nu kaip fainai, žinai, vat jisai sapnavo ten 7 metų, kad tame klube debiutuos ir vat praeina ten 10 metų ir žiūrėk, jis išeina aukščiausiai lygą, muša įvartį, žinai, ir verkia, nu ir visi tokie, o kaip fainai. Jo, tai va, ką tu pasakoji, turbūt irgi matėjai Manchester City apie Foudeną tą patį rodo, kaip tarpen veikia. Tai iš tikrųjų, nu, augina ir paną lygiai tuo pačiu, tie vaikai tapė, galbūt netaps futbolininkais, bet paskui į stadioną ir palaikys tą metą, tai auks lygiai taip pat ir fanų bazė klubo. Ir plus sportiniai klasiai augina tuo pačiu trenerius, nes 11-12 klasė yra trenerio specialybė, jie gauna baigę 12 klasę iš karto LFF, man atrodo, C, tą diplomą treniravimo ir gali iš karto įtreniruoti vaikus. Tai reiškia, jeigu tau nepasiseka trauma arba šiaip nepasiseka futbolė, tu neiškrenti iš jo, o toliau dalyvauji procese, galbūt esi klubo narys, galbūt už komunikaciją atsakai, galbūt treneris, galbūt, vat, kaip sakai, stadione kažką padedi, bet neiškrenti iš žaidimo. Kas pas mus dažnai būna, kad ten 18 sueina, vaikas iškrenta ir jisai nueina ten savais keliais ir niekam neįdomu. Ir negrįžta į stadioną dar dažnai atveju. Nu, tiek pozityvo iš jūsų lūpų aš nesu girdėjęs jau seniai. Ir man šiek tiek liūdna, kad tas pozityvas skrieja į Latvijos futbolo adresu, ne Lietuvos. Taip kad... Žinai, čia aš dar irgi taip įsiterpsiu, čia irgi, žinai, nereikia taip galvot, kad čia viskas vat, fantastiškai, žinai, Latvijoje, Lietuvoje blogai. Ir meta irgi yra labiau išimtis Latvijos futbole negu taisyklė. Tai yra, joks kitas klubas tokios akademijos neturi. Vat galbūt Ryga FC dabar žengia tuo keliu, kad kažkada jie turės, bet tam reikės daug metų. Tai. Taip. Gerai, ačiū. Nu, visur gerai, kur mūsų nėra. Paulius mums vis tiek taip lietuviškai truputėlį padeda, kad mes nesijaustume visiškai užsikompleksavę per tą latviško futbolo rožinę prizmę žiūrėdami. Artėjom prie pabaigos ir Robertai, dabar turėtum užduoti Pauliui tą paskutinį. Bet prieš tai norėjau pasakyti, tai kas, jeigu ne mes tą Lietuvos futbolą ir iškelsime tą kažkokį kitą lygį, tai mūsų pastangos ir gali būti kažkada tie vaisiai, kurie užaugins futbolą. O šiaip, Pauliau, tai palinkėjimą Lietuvos futbolo bendruomeniai iš Rygos, iš Dangoraižio, kur matai visą Rygą, ką galėtum palinkėti Lietuvos futbolo bendruomeniai. Turbūt kiekvienam žiūrėti save, dirbti, stengtis dėl futbolo, jeigu myli šitą žaidimą, tai viską pradėti nuo savęs, turbūt nežiūrėti kitą, žiūrėti save ir pagalvot, ką aš galiu padaryti ir ką aš galiu duoti, nes badant pirštais į kitus turbūt jokio rezultato pasiekti nepavyks, tai turbūt reikia kiekvienam įnešti savo indėlį, savo dalelę ir tada kažkas gero gausis, tai taip turbūt. Labai gražu. Aišku, lengva kalbėti, kai kažkas už 50 milijonų šalia statosi futbolo bazės. Taip.
Gerai, Paulius Jekelis, praeityje komentatorius, žurnalistas. Vis dar komentuoju. Prašau, Pauliau. TV3 Sport. Patikrinau tave. Taip, komentatorius, žurnalistas, dabar rinkodaros ir komunikacijos vadovas Latvijos futbolo lygoje ir RFS klube. Beje, Pauliu, pastebėjau, kad turi bent vieną panašumą Lietuvos ir Latvijos futbolas. Tai yra rėmėjas Optibet ir Latvijos virs lyga ir Lietuvos A lyga. Tai galva taip kažkaip panašumo keliais mes mūsų A lyga irgi fantasy įsigys kokį nors frančizę žaidimo, ten gal dar kokį nors celebrity, ale Paulius Ambrazevičius, kuris pradės kurti blogus iš niegamųjų, pavyzdžiui, su futbolo žvaigždėmis ir panašiai. Na, daug milijonierius galima, atvažiuos, koks arba, vienas kitas. Net važiuos, gal iš vidaus koks milijonierius, tai gerumu pramužinai, gerumas. Yra. Galiu pasigirti Euro Jackpot bilietėlį turiu, galiu būti aš tas milijonierius. Jau tavo tas nuplaukė, man atrodo, tie 13 milijonų. Tomai. Gerai, šia optimistinė gaida. Baigiame mūsų 14-ąjį podcastą Kas blogesnio trenerį. Šiandien jisai skambėjo Vėl Sliktaks Pavils. Nors Paulius sakė, kad ne visai tiksliai aš sudėliojau matiškus žodžius, pala nematė, nieks vis tiek betalės to nesupranta. Dėkojame visiems žiūrėjusiems ir dėkojame tam 23 patronui, gal tai Deividas Šemperas, ką aš žinau, gal jis mūsų išgirdo ir jam sąžinė liepė paremti mus. Jeigu ne Deividas, vis tiek laukiame 24 ir 25 ir kaip sakė Tomas 50 man reikis, taip, kuris jau čia padarys perversmą mūsų gyvenimuose. Stebėkite mūsų YouTube platformoje, klausykitės mūsų Spotify'oje, ar kur dar mes, Robert, bet kur, žodžiu. Podbean, Spotify, YouTube, Instagram'as, Facebook'as, visur taip. Mes. Ir sėkite Paulių Jekelį su jo latviško futbolo nuotykiais. Taigi, Pauliu, dėkojame tau už dalyvavimą, o visiems kitiem, žiūrėjusiam ir klausiusiam, dėkojame ir laukime jūsų iki kitų kartų susitinkant. Ačiū, Pauliu, iki. Iki.